Kartu su žurnalu Business Start, kaip ir kiekvieną mėnesį, kalbame apie verslą svetur. Šį kartą šalis, kuri bent jau iš pirmo žvilgsnio yra panaši Lietuva, Armėnija. Ten taip pat gyvena 3 milijonai gyventojų ir Armėnija skelbėsi, kad yra vartai tarp Kaukazo ir Artimųjų Rytų, panašiai kaip Lietuva yra verslo vartai į rytus iš Europos. Ir su mumis šį vakarą yra Rena Sarebekian, Armėnijos plėtros agentūros atstovė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat Rimvydas Laminskas iš Akme grupės. Labas vakaras. Ir taip pat iš Jerevano Lietuvos ambasadorius Armėnijoje, Erikas Petrikas, sveiki. Labas vakaras. Tai pradėkime nuo jūsų, ponė Sarebekian. Apie verslo kultūrą Armėnijoje. Ar tai yra tiesa, kad Lietuva yra tam tikra prasme panaši į Armėniją, jeigu mes akcentuotume tos vartus? Be abejo, visų pirma reikia paminėti, kad fundamentalus pozicionavimas Lietuvos ir Armėnijos yra labai panašus. Mes abi šalis pozicionuoja save kaip vartai į užsienio rinkas. Jeigu Lietuva pozicionuoja save kaip vartai į Baltijos Skandinavijos rinkas ir rytų Europos rinkas, tai Armėnija save pozicionuoja kaip vartai į NVS regioną, į Arabų regioną ir taip pat į Iraną, į rytų Azijos rinkas. Pone Slominskai, iš Akmės grupės pusės, ar tai pasiteisina? Kokia ten situacija Armėnijoje šiuo metu? Šiuo metu situacija nėra gera. Dėl to, tiesiog galima sakyti, šie metai nėra geri už tai, kad Armėnija šiais metais turi pereinamąjį laikotarpį, kuris vadinamas stojimo į Muitų sąjungą laikotarpis. Taip atsitiko, kad labai skubotai visas tas sprendimas buvo priimtas. Ir labai daug dalykų tiesiog rinkoje buvo niekam neaišku, kaip kas vyks ir kas bus toliau. Šiai dienai situacija bent jau aiškėja. Kas vyksta ten šiuo metu? Pirmiausia, tai visiškas nesusigaudimas, kaip bus dirbama nuo sausio pirmos, visiškas nežinojimas įstatymų, kokiais įstatymais vadovaujantis bus mokymų mokesčiai, kokia bus muitinės tvarka ir panašus dalykai. Dabar šviežiausia informacija, tai čia labiau susijęs su galbūt krize Rusijoje. Rusijos bankai išpirko visą užsienio valiutą Armėnijos bankuose ir Centrinis bankas Armėnijos tiesiog sustabdė valiutos pardavimą verslininkam ir visiem. Tai šiuo metu tiesiog sutriko atsiskaitimai. Su mumis yra kaip tik Lietuvos ambasadorius Armėnijoje. Ponas Petrikai, sakykit, ar tai yra laikina, ką sako ponas Laminskas? Kaip jūs matytumėte situaciją iš vidaus? Labas vakaras, iš tiesų sekame situaciją kiekvieną dieną. Šiandien ir Armėnijos prezidentas kreipėsi į visuomenę, sakydamas, kad tai nesusiję iš tiesų sustojimų į muitinę sąjungą, į muitų sąjungą ir Eurazijos ekonominę sąjungą, kad yra laikina, kad Centrinis bankas kontroliuoja situaciją. Tačiau be abejo, kad daug panašių dalykų ir būtent devalvacijos dramos rodo, kad nėra viskas taip gerai, kaip valdžia bando nupiešti šiandien. Ar lietuvių verslas, kuris yra Armėnijoje, taip pat nukenčia dėl šitos situacijos pastaruoju metu? Be abejo, tai turi atsiliepti ir lietuvių verslui. Jo nėra tiek daug čia, bet jeigu galima, aš dar noriu tik tai pasakyti, kad bendrai žiūrint, Armėnija labai teigiamai nusiteikusi Lietuvos atžvilgiu. Ir būtent mes labai optimistiškai žiūrim į perspektyvą, nežiūrint, kad Armėnija stoja į naują sąjungą, bet pastarėjai įvykiai rodo, kad vis tik tai perspektyvas yra tikrai neblogos. Tenka tik apgailestauti, kad ryšys iš Jerevano nėra toks geras. Lietuvių verslas Armėnijoje, apie ką lietuviai turėtų pagalvoti be dabartinės situacijos, stengdamiesi, galvodami apie tai, kad jie nori pradėti ten. Na, aš visų pirma norėčiau dar pridėti prie mūsų kolegų žodžių, net mes nematome, kad stojimas į tą mūsų sąjungą yra problema. Visų pirma, mes tai sakom, kad iš kitos pusės tai yra galimybė ir tie dalykai, kurie vyksta, tai yra laikini dalykai. Ir galimybė vystytis kitose NVS regiono rinkose, su kuriais Armėnija turi labai gerus ryšius, irgi, kaip ir mes žinome šiuo metu Lietuvai, kurie irgi turi, sakykime, problemų su būtent eksporto ir prekybos diversifikacija, atveria galimybės taip pat prieiti prie tų rinkų. Ar kiek tai dar tęsis?
Mūsų manimu, kad tai, kaip ir minėjo mūsų kolegos, tai neturi tęstis ilgai, nes vis tiek prekyba vyksta ir mes esame Rytų Europos partnerystės nariai. Mes vystome, mes nesustojame vystyti prekybą su mūsų Europos kolegomis. Ir kaip tai parodo, kad mes šiom dienom apsikeičiam delegacijom, mes darom verslo forumus ir norime dar pabrėžti, kad tie verslo forumai vyksta ne tik aukštų pareigūnų, sakykime, vizitai, tai yra verslininkai, kurie atvažiuoja į Lietuvą, kaip buvo va, tas nesenas verslo vizitas, kurie turėjo čia apie daugiau negu 80 suplanuotų B2B susitikimų per 3 dienas. Ir tie susitikimai vyko ir šeštadienį ryte, ir penktadienį vakare. Ir kas parodo tai, kad mes turime galimybės, interesas yra, jis auga ir reikia pasinaudoti būtent tom galimybėm. Koks konkrečiai lietuvių verslas? Na, aš nekalbu apie įmonės, bet aš kalbu apie sritis. Koks lietuvių verslas domisi verslo Armėnijoje? Na, jeigu kalbėti apie sritis, tai mes ir identifikavom jau sritis. Mes, kaip sakome, Armėnija, MVS regiono, sakykime, augimo ekonomikos ir eksporto, Lietuvos eksporto augimo kontekste pirmiauja. Mes matome, kad 153% augimo Lietuvos eksporto į Armėniją parodo šiais metais. Ir tai yra labai daug skirtingų sektorių. Tai yra chemijos pramonė, tekstilė, maisto pramonė. Mes identifikavome tos sektorius, pakvietėme mūsų kolegas iš Armėnijos ir jie turėjo čia susitikimų su atitinkamais kolegomis. Ponas Laminskai, ar technologijų sektorių ten yra sėkminga Armėnija? Armėnija, sakyčiau, viena sėkmingiausių galbūt šalių technologijų sektorių, nes mano žiniomis kiekviena savai gerbinti IT programavimo kompanija, inžinerinio programavimo kompanija turi savo biurus Armėnijoje ir dirba, kuriuose dirba tūkstančiai žmonių. Kodėl taip yra? Viena iš labiausiai, sakyčiau, išsilavinusių šalių tame regione. Ir puikiai kalbantis daugeliu kalbų, ta prasme, ne tik rusų ir armėnų, bet ir anglų kalba, daugumą kalba. Tiesiog geras įsilavimas, aš sakyčiau taip. Ponas Petrikai, dar grįžkime trumpam į Jerevaną, ten, kur esate. Ir jūs, kokie yra tie kultūriniai dalykai, kultūriniai aspektai, kurie visiškai skiriasi, jeigu imtume Lietuvos verslo kultūrą ir Armėnijos verslo kultūrą? Iš tiesų, verslas Armėnijoje remiasi šeima, draugystė, tradicijomis. Tai yra labai svarbu. Labai svarbu ir tai skiriasi bendravimo kultūra. Jeigu mes kartais įpratę neskirti tiek daug laiko savo partneriui Europoje, ypatingai viskas vyksta greitai, čia yra labai svarbu laikas, susitikimo trukmė, bendravimas, asmeniniai ryšiai ir iš tikrųjų tas šeimininis draugiškumas dažnai perauga į verslą. Čia yra tokia viena iš pagrindinių specifikų, kas skiriasi būtent nuo Europos. Negaliu nepaminėti ponios Renos pasakymą dėl verslo ryšių. Iš tikrųjų, turbūt pradžia vis tik tai davė praeitų metų, lygiai prieš metus Armėnijos ekonomikos ministro susitikimas su mūsų ūkio ministru ir Rytų partnerystės šalių forume Vilniuje, kada buvo tvirtai pasiryžta bandyti žengti tuo stiprinimo dvišalių ekonominių santykių linkme. Ir būtent pirmoji Lietuvos maisto eksporto asociacijos delegacija 17 žmonių į lapkritį viešėjo Jerevane. 5 dienas iš tikrųjų atrodė, kad... Tai tikrai ryšys nėra toks geras, ponės Zarabi. Aš galiu papildyti, taip, būtinai. Gerbiam ambasadoro žodžius, kad šiuo metu steigime tarp vyriausybinė komisija, tarp Lietuvos ir Armėnijos, kurio posėdis jau planuojamas pirmąją ketvirtį. Bet man įdomus tie kultūriniai dalykai. Taip. Su kokiais sunkumais lietuviai susiduria, ten, kalbant apie kultūrą? Na, truputėlį yra skirtumas, ar ne? Ten yra svarbu. Jeigu mes kalbam, šeima, ryšiai, tai yra vienas dalykas, bet jeigu mes kalbam apie verslo kultūrą, tai verslo kultūra yra labai panašiai. Šiai kaip Europoje. Mūsų pagrindinis partneris, prekybos partneris yra Europa. Sakykime, didžiausias Armėnijos eksportas ir importas važiuoja ir išvažiuoja iš Europos. Ir mes esam labai dinamiška šalis. Mūsų eksportas yra labai diversifikuotas. Jūs esate labai daug kultūrų. Ir mūsų verslas labai panašus kaip ir vakarų Europos verslo. Principai. Bet kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, yra Armėnijos diaspora, ar ne? Kuri yra labai didžiulė, pavyzdžiui, vakarų Europoje. Tai ir padeda tam eksportui ir prekybai apskritai. Taip, jeigu kalbėti apie eksporto diversifikaciją, tai žmonės ir verslas, kurie nepažįsta Armėniją, turi atskirti Armėniją kaip 3,3 milijono žmonių šaliai ir Armėniją kaip didžiulė diaspora, kur gyvena 10 milijonų žmonių. Ponas Laminskai, jūs norėjote papildyti? Sakyčiau, kad nereikėtų painioti
Armėnijoje gyvenančių armėnų ir su diaspora. Tai tiesiog iš tikrųjų tie žmonės labai skiriasi, nes diasporos žmonės perima tas kultūras, kuriuose gyvena. Ypatingai didelė diaspora yra Amerikoje, Jungtinėse valstijose didžiulė diaspora yra Prancūzijai. Argentinoje taip pat ir Irane, kas labai svarbu. Gerai, o jeigu grįžtume į Lietuvą, jeigu mes paimtume tą tipinį lietuvių verslininką, ar ne, kuris norėtų dabar ir galvotų po mūsų pokalbio žengti į Armėniją, ponas Tominskai, koks būtų jūsų patarimas jam? Pirmas patarimas tai susipažinti su kultūra. Tai yra būtiniausia sąlyga pradedant verslą Armėnijai. Už tai, kad yra daug momentų kultūrinių skirtumų, psichologinių skirtumų, kurių neperpratęs, tiesiog išvažiuosi iš ten nesupratęs, ką ten veikiai. Tegu tai neįsižeidžia niekas, bet mes jau tarpusį juokaujam, kad svarbiausia išmokti vieną dalyką. Kad jeigu armėnas sako tau taip, tai reiškia, jis tiesiog neklauso, ką tu jam sakai. Jeigu prieštarauja, reiškia, jisai tave girdė. Ir labai trumpai, kiek metų jums užtruko tą suprasti? Man asmeniškai užtruko pusę metų. Ačiū labai, kad atvyko šį vakar pas mus į studiją. Tai Rimvydas Laminskas iš Akme grupės, Rena Sarebikian iš Armėnijos plėtros agentūros. Ir taip pat mes kalbėjome su Lietuvos ambasadoriumi Armėnijoje, Eriku Petriku. Ačiū jums visiems šį vakar už pokalbį. Ačiū jums. Ačiū.